išlenkia, bet pažiūrėk, kaip gražiai atrodo. Tai truputį kaudo, bet jau čia, suprantys, čia nieko nepadaryti. Čia plastikinio veidžio, jeigu mes turėtume plastikinio veidžio, būtų daug geriau, bet įsivaizduok šitą visus dalykų metantys stiklinių veidžių. Aš nepasirašyčiau labai. Ne, čia tikrai, čia jau stiklinių veidžių, čia būtų visiškai nevarbu. Labą dieną. Čia laiptai dangų. Laiptai dangų, o ką ten galime rasti pas jūs užlipus? Papasakokit. Ne, nelip, nes tiesiog čia yra kita paralelė. Žiūrint iš perspektyvos, kopičias prasitėse į ilgesnės keliauja į dangų. Į dangų. Mes į dangų tiesiog negalim patekti, manau, tiesiog tai. Tai čia toksai kaip dviejų paralelių, dviejų skirtingų vietų, dimensijų išreiškimas su kopičiam, kurios eina į veidrodį. Į veidrodį ir gražina veidrodis atgal į žemę? Veidrodis, nu, ta prasme, veidrodis negražina į žemę, tiesiog tu negali pereiti per tą paralelę, tu negali pereiti per veidrodį. O naktį gal bus, kaip apšviesit, galima pereiti, ar ne? Nežinau. Turbūt. Nesukursit mums tokio džiaugsmo? Nu, nežinau, galit pabandyti per veidrodį kiaurai eit, bet nežinau, ar patarčiau. Ir kas idėjų autoriai gal galit pristatyti? Idėjų autoriai yra Kristijonas Stikleris, Emilija Rimkutė, Eglė Korsakaitė, Evelina Salapataitė ir Gabija Razmutė. Ir iš kur jūs? Iš Vilniaus Dailės akademijos dizaino katedros antro kurso. Tai gerai, pabandysim praeiti pro veidrodį ir patekti tikrą dangų.